Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai I. Ir jūs, ponė I, norite papildomo kortų skaitimo dėl to, kad kortos pasakytų, kasgi šiuo metu dedasi jūsų vyro galvoje, ką jisai galvoja, planuoja, ką jaučia, kas vyksta jo gyvenime, kodėl yra taip, kaip yra. Taigi, primenu dėl stichijų, kad jų dviejų stichijų suderinamumas yra vidutinis, beje, jūsų vyras yra gimęs ant stichijų ribos, todėl jį gali veikti kartais gretutinė stichija ir tada jūsų suderinamumas būna idealus. Taigi, ką jis šiuo metu masto? Arba apie save, arba apie vaiką, plus naujos fantazijos apie naujus kažkokius tai romantiškus, intimius, seksualius santykius. Beje, jis turi kažkokių tai užaukštintų fantazijų, fantazuoja apie savo naują gyvenimą, naujus planus, naujus siekius. Nu, pavyzdžiui, jis gali užsinorėti dabar kaip koks berniukštis kokio naujo automobilio, ten kokių nors namų, gražios moters, garbės, gero darbo, uždarbio. Na ir jam atrodo, kad dabar jau gyvenimas jo pasikeis. Ir tos svajonės jo yra užaukštintos. Tiek galiu pasakyti, kad tą, ką jisai įsivaizduoja arba svajoja, jam pildysis tik tai plus minus 30%. Visas kitas, visa kita, ko jisai nori, sugrius ir paliks tik tai iliuzijomis. Šiuo metu gali būti, kad jis pats net nežino, ką reikėtų pasirinkti, kokią kryptį išsirinkti, kas geriau, jis puola čia ir čia, galvoja tą ir aną. Tai gali būti bet kokioje srityje, tai gali būti tiek ir bendravime su naujo moterim, gali jisai puldinėti ir su tą norėti, gali norėti kažką dar gyvenime keisti ir net nežinoti, ką pasirinkti. Bet šiaip dominuoja labai stipri vyriška energija ir susikoncentravęs dabar mintyse yra į save, į savo ego, aš toks visoks nuostabus, dar matomas, galbūt jisai netgi nori dar labiau pradėti ar ten puoštis, ar gerai atrodyti, ar save pateikti taip nuostabiai romantiškai. Bet pirma korta yra arba, na, naujų pažinčių romantizmo, arba tai gali būti ir susiję su vaiku. Tai gali būti ir kažkokia tai iš dalies ir na, kaip mąstymas dar apie vaiką. Ir įsivaizdavimas, kaip čia reikėtų viską susidėlioti. Dabar kokie jo jausmai? Eina dviejetukai perspektyvos. Na, labai keista. Aš nesakyčiau, kad jam jūs absoliučiai nerūpite, taip nėra. Bet yra toks manipuliacinis momentas, kad jis gali dabar mėginti nusėdėti, kaip sako man, dviejų kėdžių. Gali dar ateityje, na, aišku, ir pas jūs apsireikšti, bet jau viena koja bus kažkur įžengęs į kitos moters ten gyvenimą ir santykius ir taip gali, žinote, kaip žonglierius, tai čia. Va toks mėtymas jis gali būti. Beje, jis perspektyvas, dar nori vis dėlto vienos kortos, man dar trūksta žiūrėti. Aha. Jis pats nežino, kaip bus, kaip čia viskas susidėlios, jis pats turi baimių, beje, turi paslapčių ir savo kažkokį ten vis tiek asmeninį, ar ten intymo, ar dar kažkokį tai gyvenimą jisai turi. Beje, jis gali sandėrius kažkokius mėginti su jumis sudarinėti dėl finansų, dėl perspektyvų, kaip čia bus, tai va, kažkas tai jam... Na, va čia jūs vis dėlto išlindote. Jūs kartu su mėnulio korta galite, na, jam reikšti, kaip, suprantate, kaip vaiko, pavyzdžiui, mamą, kaip sutuoktinę, kaip, na, kaip vis tiek šiuo metu pagrindinė moterį. Kaip be būtų, jausmuose jūs krentate, bet yra tokia baimė, nesupratimas, nežinojimas, baimė su jumis, ar kaip čia bus dėl tos ateities, baimė, ar čia be pavyks, ar čia be įsto santykius su statyti, ar čia be jūsų bus jam geriau. Iš tikrųjų, kortos nerodo aiškumo ir jo paties gyvenime. Jis labai daug yra prisifantazavęs, bet pats yra visiškai nesusipratime, ar jam bus dabar geriau, kai jisai, na, sakykime, dabar
planuoja kažką tai kitą, kitaip savo gyvenime. Jis nėra tikras, ar jam bus geriau. Jis norėtų, kad būtų geriau, bet, sakau, labai daug iliuzijų. Tai va, jausmai nėra nurimę, yra baimės, yra tokios paslaptys, yra galbūt noras ir išgerti, noras kažkur nusitrenkti, pamiršti. Na, va, toks sakykime, nei taip, nei taip iki galo jis dar lyg ir nėra dar apsisprendęs, lyg norėtų, va toks lyg abejonėse. Kol kas nematau atskiros moters, paskui pažiūrėsiu, ar ten yra jau jo gyvenime, kas labai trūkdo. Vat matau tokių, na žinote, pabandymų santykiuose kitose kažkur tenai jisai pirštelį yra įkišęs. Bet jo kažkokio rimto apsisprendimo ar pasirinkimo kol kas dar nematau. Bent jau jo galutinio užtikrintumo irgi nėra. Dabar ką jisai planuoja? Na vėl jisai dėl savęs, vat, kažką tai naujo planuoja, arba su vaiku kažkas susiję, vat, bendrai planuoja, arba kažką tai iš naujo. Nori keliauti, nori kažko naujo, nori adrenalino, nori naujų pažinčių, nori neįpareigojančių santykių, nori laisvės, nori visko, bet yra sukaustytas. Ar tas sukaustymas vis dėlto yra dėl jūsų, dėl vaiko, dėl šeimos, todėl kad jis turi įsipareigojimų ir juos privalės ir privalo vykdyti. Bet šiaip žinote, jisai kol kas, va dabar kaip yra, labiau yra linkęs su jumis santykių kaip ir net naujinti, suprantate, taip giliai. Vat jisai dar galvoja, na, galbūt reikėtų kažką kitko. Vat jisai užsisvajojęs kažką tai kito. Bet sakau, jeigu jam, ar jisai pas jūs sugrįš, rodo pauzę. Vat bus tam tikra pauzė ir jisai masto. Arba korta rodo pauzę, arba jisai šiuo metu įsivaizduoja, kad jis, na, kad atitolimas tarp jūsų yra, jisai gal planuoja negrįžti, arba iš tikrųjų bus kažkoks tai laiko atstumas. Po to rodo vėlgi kažkokius finansinius dalykus, ar su kuo čia meilės reikalai, finansiniai reikalai, šansas ir kažkoks tai nusivylimas. Žinote, toks keistas yra momentas, kad jisai, net jeigu pagalvoja, kad vėl duoti jūsų gyvenimui kartu šansą, jis gali, nu, jis nenori vėl pasikartojim, kad vėl gali nusivilti. Net jeigu jūs ir vėl pakartosite mėginimą sueiti, gali ištikti momentų, kad vėl jūs, ar jis, ar jūs, ar vienas kitų galite nusivilti. Tai va, šansas yra neatmestinas, kad jūs galite mėginti ateiti kažkaip tai ryšį atnaujinti, bet yra rodoma pauzė. Koks tai bus laiko intervalas, sunku pasakyti, aš pamėginsiu paklausti. Na vėl, laiko intervalas, atitolimas, egoizmas, atšalimas, ilgesys, mėginimas pabūti vienam. Va čia grinai kortai iškrito vienišius, atsiskyrėlis. Net kartu jums susijęs gali pasijusti, po kurio laiko toks jausmas vis tiek vienatvė dviese yra toks posakis, tai vat galite jūs jį pajusti, galbūt jūs jį jau jautėte tą pojūtį, būdamas su vyru, tai va. Net jeigu po kurio laiko jis pasilgs, prisimins ir mėginsite vėl ten kažkaip bendrauti, po kurio laiko ir vėl gali sugrįžti panašus va tokie pojūčiai. Taip kad kortos rodo šaltumą, atitolimą, atstumą, pauzę ir intervalą. Jisai atnaujinti lyg nenori dabar nieko, kadangi jisai, nu, kažkaip tai vat toks sugaustimo būsena lyg nieko nedarytų, nenorėtų. Jūsų pusė dar šiek tiek pažiūrės, nu, jūs iš karto čia didelis nervingumas, didelis, dėl jo, iš karto žiūrėkite, kokias kortus krenta, čia jo korta oro stichija, o čia jūs, nu, tiesiog negalite nei miegoti, ir pavydas, ir nervai, ir įtampa. Aha, toliau, dėl šeimos, kad šeima nestabili, jinai griūna, jausmas yra, kai viskas sugriuvo, idėja sugriuvo, bet jūs va tokia kaip seklio būsenoje, jūs norite žinoti, jūs sekate, mėginate visaip išnikštinėti, kur jis su kuo, ką jis planuoja, kur važiuoja, ką daro, nu, bet kaip mėginate sugauti informaciją, mėginate kaip nors atstatyti, mėginate desperatiškai kurti naujas idėjas ir pykstate.
Ir netgi jausmuose pas jūs atrodo ir aistros daugiau atsirado, atrodo, kad jūs ir mylite, taigi daugiau ir traukia jūs labiau negu, bet suprantate, tas praradimo būsenoje šiek tiek, nu, jūs gali klaidinti. Todėl jūs ir pikta esate, ir kalbate ant jo, ir visai ir galvojate. Bet to pačiu ir ieško, šniukštinėjate, kaip koks seklys, norite sužinoti, kuris, kaip jis, kas čia vyksta, ką jis planuoja, kaip čia bus grįžti, negrįžti taip toliau. Žodžiu, jausmai pas jūs sugriauti iki pamatų. Taip, dabar, ką jums daryti? Nu, iškart finansai, žiūrėti finansinius reikalus iš karto stabiliai. Logiškai viską mąstyti, logiškai finansus tvarkyti ir žiūrėti. Ir, suprantate, toliau eina tokia korta pakankamai niekšiška. Jūs pirmiausia būkite atsargi, kad su jumis niekas, nu, jums nekenktų, kažką niekšiškai nepadarytų dėl finansų. Pavyzdžiui, atkirs finansus, numažins, kažką neduos, nerems, atims. Nu, suprantate, nepasiduokite jokių būdų jausmams, žiūrėkite finansus, žiūrėkite, jeigu kas priklauso ten šeimai vaikui, vaikams, žiūrėkite, kad jisai mokėtų, nelaukite nieko, čia ir dabar, taip pat žiūrėkite finansų. Viską žiūrėkit logiškai ir žiūrėkit viską gudriai. Jūs galite tame fronte laimėti, suprantate, bet laimėdama ir prarasite. Nu, čia nebus taip, kad viską galėtų atstatyti. Bet bent jau nesivadovaukite dabar giliomis emocijomis. Dabar finansai, logika ir gudrumas jūsų. Galite pasielgti netgi, na kaip sakyti, netgi kažką galite daryti nesažiningai, kad vis dėlto atstovėti kažkaip tai naudingai savo poziciją, bent finansiniam klausime šiuo metu. Tai va toks yra kortų patarimas. Ir noriu dar pažiūrėti, ar šitas žmogus galvoja apie, nu, va, jo iliuzijos kažkokios, kas konkrečiu, ar jis turi kitus santykius, ar jis kažką, ar yra konkrečiai kažkas, nu, va, rodo išėjimą, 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 dar vienas išėjimas, išėjimas, išėjau, išėjau, reiškia, iš kažkokios tai nemalonios zonos, išėjau prie ramesnių krantų, nors pats nežino kur, nu, ir va, žiūrėkit, kur. Išėjimas, išėjimas ir trijulė moterų, kompanija, pasilinksminimai, nebūtinai moterų, tai gali būti ir draugų, atsipalaidavimai, vakarėliai, kelionės, susitikimai, o taip pat ir moterų, ir gal ne viena ir pasirinkimas, ką mes jau čia žiūrėjome. Nu, kaip sakyti, kortas vis tiek, aš čia žiūrėjau apie santykius, akcentuoja moterį, juk daug yra vyriškų kortų kaladėje, iškrito visgi ne vyriška korta, labiau linksta į moteriškas kompanijas ir aišku, jisai flirtas seksualinius santykius, ryšius kažkokius tai kūrė arba turi jau naujus. Beje, tai yra ir internetinės erdvės kortos, kur jisai ten bendrauja, susirašinėja, palaiko kontaktus, kažką planuoja, planuoja kažkur vykti, susitikti, keliones galbūt planuoja ir taip toliau. Dabar, ar reikėtų jums dabar laukti kažkokio susitaikymo? Nu, žiūrėkite, rodo tokia kaip, korta iš esmės yra sėkminga, bet jinai yra vis dėlto kosmopolitinė tokia pasaulio korta ir jinai uždaro vieną ciklą. Tai yra kaip pabaiga. Šito ciklo vis tiek jau yra pabaiga. Jūs priimkite tą savo situaciją dabar kaip pabaiga, nes kokia ta toliau eiga bebūtų jūsų santykių ar nesantykių, tai vis tiek bus nauja pradžia. Visas ciklas kartosis iš naujo, visiškai naujam lygyje. Nesugalvokite grįžti naują į tą patį lygį. Net jeigu po kažkiek laiko atkurti santykius judu sugalvotumėte, tai negali būti tose pačiose sąlygose ir tame pačiame lygyje. Tai yra pražutinga apskritai ir iš karto aš jau pažiūrėjau. Jeigu kada sugalvosite, na, tai gali būti, ar atsitiks, kad jisai norės grįžti. Taip, tai atsitiks, kai jisai norės tos santykius vėl atnaujinti, ar tai susitikinėti, ar tai bendrauti, ar tai pas vaiką, ar dar kažkur. Gali tas santykiai atsinaujinti, nežinia kada, net tai gali ir būti metų ratas, ir po metų, ir dar po kelių, ir greičiau, ir taip toliau. Na, laiko intervalus, sakau, aš mėginau kelis kartus laiką pažiūrėti, laikas yra nutiesamas, vis dėlto laiko intervalas kažkoks bus, bet, ką aš noriu, esmė yra,
ne tiek laiko intervale, kiek santykius atnaujinti galima, jeigu jų visai ten, suprantate, nesutrypti į purvą, vienas ant kito pilant tą purvą. Tai santykiai tada yra galimi ateiti kažkokie atsinaujinantis, bet sakau, visai kitas lygis, kitos sąlygos, visai kitaip. Nes to pačiu formatu jie truks labai trumpai. Toliau, į viską reikia pažiūrėti vėl kitaip. Jau naujas lygis, naujas etapas. Vienas etapas užbaigtas, naują etapą reikia pradėti. Net tas žodis pabaiga gali irgi simbolizuoti kaip po tokią šeimyninę ir santykių tokį pasitikėjimo ir tikrų santykių pabaigą. Todėl kad, bet kokiu atveju, ar tas bus toliau su juo kontaktas jūsų ar nebus, vis tiek tie santykiai niekada nebebus tokie, kokie buvo. Tai yra visai kitas lygis, visai kita peržengta riba. Tas etapas jau yra pabaigtas. Todėl, na, ar jūs galėsite priimti tą naują lygį? Galėsite, kodėlgi ne. Dabar į ką jums dar orientuotis reiktų? Na, pirmiausia, reikėtų galvoti, kaip vienišos moters statusą įsivaizduoti, tai būtų jums paprasčiau. Kuo greičiau susitaikyti su tuo, net su galimybė susitaikyti, suprantate, net galvojant apie galimybę susitaikyti su savo vyru kada nors vėl, jūs jau dabar turite vis tiek formuoti savyje tą vienišos moters statusą. Nes taip jums kortos paturė, taip jums matyti, na taip reikia, nes jūs tada būsite laimėtoje. Nes jeigu jūs lauksite ir save toliau identifikuosite kaip jo žmona, ten ištikimą, lauksite dar kažkokius ten principus, rodysite savo dorovės normas, tam nu, visai nereikalinga ir niekam neįdomu. Dabar ar jūs turite žiūrėti savo šokio gyvenimą? Žinoma, atsinaujinimas, vaikas, viskas iš naujo, visus vertybės peržiūrėtos iš naujo ir netgi krenta didysis teismas. Netmestina, kad gal ir būtų geriau netgi, jo lab, kad čia finansinė išraiška žiūrėti ir ribas nustatyti. Gal net ir būtų geriau. Aš nesakau, kad primiktinai turite daryti taip, kaip rodo kortos. Sprendimas vis tiek paskutinis žodis bus jūsų, bet kortos rekomenduoja. Kažką padaryti teisiškai. Galbūt alimentus, o galbūt net ir skyrybas. Na, važiuokite, teismas, šeimyninė korta, reiškia, santoka ir teismo korta, na, kągi daugiau gali reikšti. Arba vedybas, arba skyrybas. Šiuo atveju, žinoma, skyrybas. Magas, advokatas, dar kažkas, manipuliacijas. Nepasiduoti manipuliacijoms ir koks buvo patarimas gudrauti. Jeigu reikia, ir meluokit, jeigu reikia, nu, žodžiu, darykit viską taip, kad žiūrėti savo ir vaiko finansinių interesų. Va, netgi, bet suprantate, kaip kortos sako, negrubiai, viską ramiai, oficialiai, gražiai, bendraukite taip, lyg jūs su savo vyru bendrautumėt, bet įsivaizduokit, lyg būtumėt jūs oficialiai įstaiga ir oficialiai įstaiga atsakant į kliento kokį nors klausimą, laišką, pageidavimą, nepageidavimą, paduodamą užklausą. Jinai niekada neleidžia sau, ar ne, nuklysti į asmeniškumus ir kažkaip įžeidžiančiai ar su sarkazmu kažkaip tai bendrauti. Todėl kortos duoda tokį patarimą ir rekomendaciją. Jeigu jūs norite dar pasilikti viltį ateityje, na, palaikyti kontaktą su šito žmogumi, tai mėginkite apgalvoti kiekvieną žodį, kurį sakote, rašote, kaltinimus bet kokius reikėtų atmesti, todėl kad iš esmės naudos tai neduos jums, tik tais pakenks. Tai vat šitaip sakyčiau, atkreipiu jūsų dėmesį dabar į finansinius dalykus ypatingai. Toliau. Jeigu dabar kortas žiūrėti šitas va tris iškritusias, didysis teismas, čia šeima, magas, prie gudrių aplinkybių šeimą galima įsaugoti ir tos skirybos gali ir neįvykti. Tai vėlgi lygiai taip pat, jeigu jūs nesiimsite kažkokių tai visiškai negražių ten tų priemonių, tai galima, reiškia, ir taip lyg ir skyrium gyventi, bet vis dar būti susituokus. Bet vėlgi jums reikėtų apgalvoti, ar jums to reikia. Taigi dabar, ar jums skirtis. Na, vėl rodo vaikus. Reikėtų pagalvoti apie vaikus, draugiškumą, tą aplinką, ar jums, jeigu nesiskiriat. Nu ir vėl, žinote, tokia
Jeigu nesiskiriat, vėlgi korta rodo. Jeigu jums yra patogu, jeigu patogu nesiskirti, nu, tai galite nesiskirti. Korta nei, taip, nei šita bloga, nei šita bloga. Jos turi savų aišku niuansų, bet jos nerodo tokio, jokio kontrasto. Šiuo metu, beje, kortas čia nežiūriu aš visam gyvenimui, čia žiūriu, jūs paklausite, kas dabar vyksta, tai dabar ir sakau, kas dabar vyksta. Ir reiškia, reikėtų viską vis dėlto, nu, suprantate? Čia kortas rodo, kad jūs norite, vat, jums viskas sudužo, jūs norite išlieti ir pasakyti, gal ir įžeisti ir priekaištų pareikšti. Nereikia to daryti. Tiesiog nereikia. To nedarykite, išlošite daugiau, tai bus naudingiau. Geriau toks vat, tylus, mandagus, kaukę užsidėjus laukimas, gudravimas, šaltas, visiškai jungit šaltą protą, jausmus, nu taip, čiukšt, išjungit ir viskas. Ir kaip sakant, vat ir jums tai bus geriau. Ir ateity, vat tas toks bendravimas, nu kaip sakyti, neišauks tokio nereikalingo to emocinio konflikto, kuris, nu, tik emociniu pagrindu, ten kažkokie kaltinimai, vienas kito vadinimai kažkom, vat to nereikia. Būkit solidesnė, sakykit mažiau, rašykit mažiau, bet viską taip šaltai, oficialiai. Jeigu jisai vaikui pinigų ten jums neduoda išlaikymui, nu, tada gražiai prašykit. Jeigu gražiuoju, ne, tada oficialiai, bei žaidimų galite, reiškia, oficialiai, per oficialiai įstaigas to reikalauti. Nu, žodžiu, būkite tokia moteris, kaip po nurimums audroms jisai gali pagalvoti, kad jūs elgiatės, kaip čia jums pasakyti, nu, garbingai, solidžiai, ramiai, protingai, jeigu jums rūpi, kad po kurio laiko būtų galima vėl bendrauti. Jeigu jums atrodo, kad jūs, nu, jums tai nerūpi, nu, tai tada jūsų elgesys tada ir svarbus nėra. Ir galite, nu, kaip sakyti, tai, kas jau daug, daug suglamžyta, sudaužyta, dar labiau sutipti ir visiškai sunaikinti, jau ir paskutinį vilties lašelį. Tai va toks yra momentas, bet jums sakau, toks yra negražus patarimas, kad nu, darykite viską ir niekšiškai, ir nesažiningai, ir meluokit, ir apgaukit, ir vaidinkit, ir nu, va taip va tokia korta yra negraži, kuris sako, nu, vieną prarasit, kitą išlošit. Jūs būsit laimėtoje, bet negražiais būdais, variantais, duriais į nugarą, nu, suprantate, bet tokia vat pasislėpusi, vat tokius naudoti slaptus negražius ginklus ir per dokumentus, ir per pasitarimus, ir per advokatus, ir per situacijų dirbtinų sudarymą, ir taip toliau. Vat taip, kad būtų jums naudinga. Ir kas būtų naudinga? Logika ir finansai. Tai va, emocijos iš vis dabar čia jokio vaidmens nevaidins ir jums nieko nepadės. Taigi, jeigu jums įmanoma, nors kiek susikoncentruoti, kad ir sunkioj situacijoje ir atidėti šoną emocijas, tai va toks patarimas jums šiandien yra rekomenduojamas. Baigdama, aš jūs apkabinu, mielą A, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Tro Akys.